pakalbėsim apie vieną labai svarbų siuvėjo darbo įrankį, tai yra žirklės. Na, kirpėjų žirklės, siuvėjų žirklės, kitam meistrui kitoks įrankis, bet žirklės yra neatsiejamas siuvėjo įrankis ir labai reikalingas, todėl jam turi būti šitam įrankiui skiriamas ypatingas dėmesys. Ir, na, video pabaigoje sužinosite, kodėl skiriamas tas ypatingas dėmesys. Ir kas yra tas ypatingas dėmesys. O dabar trumpai pakalbėsime, kokios žirklės turi būti. Žirklės turėtų būti ilgų galų, taip, šitie turi būti žirklių, šitie galai turi būti pakankamai ilgi, kad galima būtų gerai ir patogiai kirpti audinį. Taip pat, kaip perkate žirklės, parduotuvėje tiesiog pažiūrėkite, ar šitie žirklių galiukai jums sueina visiškai. Neturi likti jokio snapuko, turi tiesiog susiglausti ir likti į vieną liniją turi susiglausti. Tai šitas yra labai svarbu, nes kada kirpsite audinį, jį turite nukirpti iki pabaigos. Toliau žirklėse, kas yra labai svarbu, aišku, jų aštrumas. Tad būtinai prieš kerpant, ne prieš kerpant, o gal net prieš perkant, pasibandykite žirklių aštrumą. Tiesiog paprašykite audinio skiautės ir kad leistų jum pakirpti. Žirklės turi kirpti visiškai lengvai, jokių kandžiojimų, jokių užstrigimų neturi būti. Dar vienas dalykas, kas žirklėse turi būti, tai turi būti, jos turi būti ir laikomos, ir kai perkate, pasimatuokite, štai čia turi tilpti visi keturi jūsų pirštai, o štai čia yra laikomas vienas pirštas. Negali būti, kad šita aselė, kad būtų kažkokia mažesnė ir jums tiesiog netelpa visi pirštai, jūs turite laikyti kažkaip taip ranką, tai jums bus nepatogu kirpti ir tiesiog negražiai iškirpsite. Taigi, antras elementas, taigi, kad būtų šita didelė aselė ir kirptų tilptų keturi pirštai ir tie keturi pirštai, aišku, tada padėsim gerai kirpti. Dabar kas yra svarbu kerpant? Kerpant audinį, jūs turite jį tiesiog pasidedate kada audinį, taip, žirklės turi keliauti stalu. Negalima kirpti audinio kažkaip taip, va štaip, ar kažkaip nelygiai padėto. Turinys turi gulėti lygiai ant stalo, o žirklės turi, štai parodysiu tuo su audiniu, bet tiesiog jos turi štai taip tiesiog gražiai tiesiog važiuoti, kai jūs kerpate. Jos turi būti padėtos ant stalo, negali būti kažkaip taip pakeltos, jos turi važiuoti stalu. Taigi dabar, jeigu pradedate kirpti audinį, audinys taip pat turi būti ant stalo ir tiesiog prilaikant ir kerpate iki pabaigos žirklių ir vėl keliaujate ir kerpate su žirklėmis iki pat pabaigos. Štai matote, kerpate tiesiog stalu važiuojate ir kerpate iki pabaigos. Jeigu atkerpate iki pabaigos ir norite daryti kažkokį posūkį ar dar kažką, tai geriau prasikirpkite šiek tiek daugiau vietos ir tada jau darykite posūkį štai taip. Palikite audinyje į priekį prakirpę ir jeigu jau reikia kažkur tai pasisukti, pavyzdžiui, štai čia, tada tiesiog pasisukate, kad turite, kai paliekate daugiau erdvės pasisukimui, irgi turite daugiau erdvės. Na, ir dar trumpai apie žirklės, kaip sakiau, kodėl jam reikalinga ypatinga priežiūra. Dėl to, kad jeigu žirklės numesite ant grindų, žirklės jums nebetarnaus ir jums reiks pirkti kitas. Tad labai svarbu, kad žirklių neduotumėt žaisti vaikams, jas laikytumėte saugiai, kažkur, kažkokioje dėžutėje
Ir tiesiog ant stalo irgi, kai padedate, nedėkite ant stalo krašto, dėkite visą laiką ties stalo viduriu, kad tiesiog žirklės nenukristų, nes jeigu nukritus, jūs turėsite su jumis atsisveikinti, nes jos jau jums nebekirps ir turėsite ieškoti kitų žirklių. Dar vienas svarbus dalykas, kad su siuvimo siuvėjo žirklėmis, galima sakyti, ir siuvimo, su tomis žirklėmis negalima kirpti nieko kito, tik audinius. Negalima kirpti jokio popieriaus, netgi odos kažkokios, tai tik tai turite naudoti audiniams. Tad vėlgi saugokite žirklės nuo vaikų, kad netyčia vaikučiai nepagriebtų jūsų žirklių kokiem popieriniam rankdarbiam daryti. Taip pat, nagi, rekomenduojama netgi turėti žirklės stambiem audiniam kirpti ir plonesniam audiniam skirtingas žirklės. Tačiau aš turiu vienas žirklės, kurie pagrindė kerpu, kadangi turiu audinių labai nekerpu, su kuriomis kerpu pagrindinius audinius. Tačiau jeigu jums reikia nukirpti kažką tai stambiau, jūs galite pasinaudoti ir kanceliarinėmis, kurios žirklės, kurios yra aštresnės, tiesiog saugokite jas. Ir šitas įrankis jums tarnaus pakankamai ilgai. Tad šiandien tiek apie žirklės, svarbų siuvėjo įrankį. Ir jeigu patiko jums šitas video, paspauskite patinka. Ir jeigu norite daugiau gauti informacijos naudingos, kurie dalinsiuosi apie siuvimą, tiesiog kviečiu prenumeruoti mano kanalą. Ir pasimatysime kituose video.